Tomai, kokia buvo blogiausia patirtis su pinigais? Pandemika, kai viskas krito, buvo planuota investuoti apie porą šimtų tūkstančių dolerių, kurie niekada nebuvo investuoti ir buvo vis laukta ir laukta, kada grįš atgal dugnas. O iš kur atsirado pas tave tie keli šimtai tūkstančių per pandemiją? Kaip juos uždirbai? Turiu verslą Amerikoje, kur visą laiką kaupi juos. Tuo metu buvo labai palankios palūkanos pirkti namą. Tai vietoj pirkti namą už kešą mes nusprendėm dėti down paymentą ir pasimti paskolą, kas atlaisvina daug pinigų grinų ir tada pradėjom planuoti. Tai žodžiu, kai palūkanos yra mažas, visai apsimoka pasimti būsto kreditą, nes tada mes turim labai daug pinigų, su kuriais galim dirbti, o palūkanos bankų yra mažesnės negu ką galim uždirbti su pačiais pinigais, ne? Taip, ir tuo pačiu įvertinam riską. Ok, tai kokį tu tada duotum patarimą jaunam žmogui, kuris irgi kaip tu norėtų galbūt Amerikoje verslą atidaryti, kažką pardavinėti? Sakyčiau, reikia atrasti save ir stipriai investuoti tai susiras rytį, kas tikrai nebūtinai patinka, bet kas tau yra ir sekasi gerai, kas tau duoda pranašumą ties kitus. Okay.